Taigi šiandien pradedam naują rubriką Nauja mama ir čia mes kalbėsim apie viską, apie nėštumo eigą, apie fizinius pokyčius, apie kraitelę pirkimą, na ir galbūt jau vaikų auginimą. O šiandien mes šnekėsim apie mano nėštumo eigą. Labai trumpai bandysiu papasakoti nėštumo pradžią ir koncentruosiuos labiau į antrą trimestrą. Kad būtų aiškiau, tai šiandien man yra 24 savaitės ir 4 dienos. Kas nežino, nėštumas yra skaičiuojamas savaitėm, bet kad būtų paprasčiau, sakykime, kad šiandien man yra 6 mėnesiai. Turiu čia šiek tiek užsirašius, tai bandysiu nepamest minties ir per daug nešakinėti, bet žinot, visko gali būti, kad kažko ir nedasakysiu, nes atmintis mano suprastėjus labai smarkiai, tai jeigu taip atsitiktų, tai labai nepykit. Taigi pradėsiu nuo to, jog pas gydytojus pasirodžiau 7 nėštumo savaitę. Tiesa, lankausi poliklinikoje, nors buvau ir privačiai pas kelis gydytojus, echoskopam ir panašiai. Tai apsilankius ir patvirtinus nėštumą man išdavė nėščiosios kortelę. Žinau, kad nemažai yra jūsų nėščių žiūrinčių, tai jūs turbūt irgi kažką panašaus turit. Tai jeigu trumpai apie tą kortelę, tai čia tiesiog yra informacija surašyta, ar turėjus kažkokių ligų, ar giminės turėjo kokių, tarkim, nežinau, diabetų ar kažko panašaus, ar pirmas nėštumas ir panašiai. Čia taipogi kiekvieno apsilankymo metu rašo svorį pasikeitusi, spaudimą ir panašiai. Tai va, davė šitą ir taipogi davė tokią kaip dovanėlę. Žinau, kad kiekvienai skirtingai, kitoms duoda drabužėlių, o man davė kūdikio dienoraštį, kuris atrodo štai taip. Na ir čia tiesiog rašo jau gimus kūdikiui reikia rašyti, kiek jis sveria, jo raida, priežiūra ir panašiai. Čia dar taipogi ir informacijos yra. Kalbant apie pirmąjį trimestrą, nes nėštumas yra suskirstytas į 3 trimestrus, taigi pirmą trimestrą jaučiausi pakankamai neblogai, nebuvo jokių pykinimų, jokių, nežinau, silpnumų, kad negalėčiau keltis iš lovos ir panašiai. Keli dalykai, kurie pasikeitė, tai buvo, jog norėjau valgyti tik bulves, viskas su bulvėm man buvo beprotiškai skanu, į mėsą nelabai galėjau pasižiūrėti, tai jos net praktiškai ir nevalgiau. Ir pirmo trimestro gale pradėdavo man skaudėti galvą, taigi kas man padėdavo nuo galvos skausmo, tai būdavo tik ledai. Tai realiai pirmą trimestrą gyvenau bulvėmis ir ledais. Ir dar vienas pokytis, kurį jaučiau, dirbdama kelis kartus buvo aptemę akyse, atrodė toks jausmas, kad to išgriūsiu. Tai jau galvojau, kad vitaminų kažkoks trūkumas bus ar kažkas panašaus, bet išsityrus kraują viskas buvo gerai, tai tiesiog, nežinau, gal organizmas taip reagavo į pasikeitusius hormonus, neįsivaizduoju, bet dabar viskas yra gerai. Tiesa, pirmą trimestrą nepriaugau svorio. Tiesą pasakius, iki 16 savaitės netgi numečiau, nes kitaip nei daugumai, man visi pykinimai, vėmimai prasidėjo nuo 14 savaitės. Tai nuo 14 iki 16 savaitės vėmiau, ištisai vėmiau, bet nebūdavo taip, kad pykina visą dieną ir tada tik išsivėmiau. Būdavo taip, jog kažką suvalgau, man netinka, tarkim, sumuštinis, koks su mėsytė. Man netinka ta mėsytė ir viskas, einu išsivent. Arba valantis dantis ir skalaujantis, atrodo jaučiu tą dantų pastos skonį ir viskas, einu išsivent. Bet ačiū Dievui, tai truko tik tais 2 savaitės ir aišku, per tą vėmimą numečiau, nežinau, man atrodo 400-600 gramų, kažkas panašaus. Tačiau iki 17 savaitės buvau jau priaugusi 1 kilogramą nuo nėštumo pradžios. Taigi nuo antro trimestro pradėjo jau matytis fiziniai pokyčiai. Vėlgi, kitaip nei daugumai, man labai pradėjo slinkti plaukai. Daugeliui būna, jog plaukai atsigauna, pradeda greitai augti, žvilgėti, o man jie taip slinko, man plaunantis galvą kuokštas plaukų, šukuojantis kuokštas plaukų ir dar ant žemės. Tai realiai
aš labai daug plaukų netekau ir dar manau neteksiu. Ir lygiai taip pat labai sutrumpėjo mano blakstienos, nagai suprastėjo, kas dar veidą pradėjo berti, tiek pavieniais tokiais kaip spuogiukais, tiek kraujagyslės odos paviršiai išryškėjo. Tai žodžiu, nėštumas man tokio labai didelio grožio, kaip supratot, nepridėjo. Taigi antro trimestro metu, daugmaž nuo 16 savaitės, kai pasibaigė visi pykinimai, pradėjo man didėti apetitas, pradėjo augti svoris. Apetitas pasireiškė saldumynų valgymu, kas aišku prideda nemažai svorio, labai daug valgiau visokiausių torčiukų, šokolado, ko seniau net nepirkdavau ir nežiūrėdavau. Na, turbūt vaikas bus į tėvą. Taip pat vaisius, vynuogės, pamėlą labai mėgau ir mėgstu, aišku. Ir, pradėjo svoris pakankamai greitai augti, tai daugmaž mėnesį po 3 kilogramus. Su gydytoja konsultavausi, tai sakė viskas tvarkoj, nes pas mane prieš nėštumą KMI buvo nepakankamas, tai kad dabar kažkiek daugiau priaugsiu, tai nieko tokio. Na, o nuo 18 savaitės pradėjau jausti judesiukus. Ir įsiminkit, kas dar laukėsi ir dar nejautė, tai jūsų gydytojai klaus, kada pradėjote jausti, nes man šito niekas nesakė ir manęs paklausė, aš buvau, ką žinau, net nežinau, ar ten buvo judesiai ar kažkas tai panašiai plius minus. Šiaip pagal placentą mano yra priekinė, turėjau juos vėliau jaust, bet kadangi turbūt pagal savo sudėjimą, anksčiau jas pajaučiau. Aišku, kadangi svoris augo, tai ir pilvukas jau pradėjo taip sparčiau augti, jau teko pirkti ir nėščiosios rūbus, tai iš tiesų nėščiosios rūbus aš pirkau tik tai iš džinsus, nes man kažkaip gaila mėtyti pinigus vien nėštukių drabužiams, kol dar puikiai įlendu į savo megztinius ir jie, aš dažniausiai mėgstu tokius apdribusius rūbus, tai man jie kuo puikiausiai tinka, ar suknelės, netgi patogiau iš tikrųjų suknelės negu tie džinsai. Man šiek tiek jau pamaudžia nugarą, nes iš viso nuo nėštumo pradžios aš priaugau, iki beveik 25 savaitės priaugau 7 kilogramus. Gyvenime tiek nesu svėrusi, todėl, manau, nugara šiek tiek nuo to kenčia. Taip pat turbūt pastebėjot, kad greičiau uždūstu, nes, čia turbūt kiekvienai arba daugeliui nėštukių šis požymis būna. Taip pat jau pavargstu greitai vaikštant ar lipant, jau pradeda truputį tempti pilvą, todėl stengiuosi primažinti tą savo tempą. O daugiau iš sveikatos, čia porą dienų prieš pradėjau jaust, jog vakarais pradeda kilti rūgštis, niekada gyvenime nesu su tuo susidūrus, tai pradžioj net nesupratau, kas tas yra ir kas man čia vyksta, bet jau po to jau buvo aišku. Tai va, ir kas čia dar, šiek tiek tinsta pirštai, jau vestuvinį žiedą ant kairės rankos jau sunkiai nusiemu, tai su žiedutuvių žiedu viskas jau nebegaliu nešiaut, tai gaila, bet ką padarysi. Tai va, tiek iš tos sveikatos pusės. Kalbant apie pirkinius, tai iš tikrųjų dar per daug neskubu visko susipirkti. Dar kažkaip labai ramiai aš visą tą pasiruošimą žiūriu. Nusipirkom jau lovytę, turim gultuką ir užsakiau šiek tiek rūbelių, bet daugiau šiaip dar vežimo jau žiūrinėjomės, bet dar nieko nenusipirkom. Tiesa, per šį visą laikotarpį jau teko sudalyvauti vienoje paskaitoje apie žindymą. Tai ją organizavo Avent, važinėjo po visus miestus, labai faina lektorė ir iš tikrųjų labai daug sužinojau. Ir tiesa, šiandien dar kaip tik važiuosiu į Panevėžį ir ten šeimos centre veda naujom šeimoms paskaitėlės, kurios laukiasi kūdikių, ten apie gimdymus, apie maitinimus ir panašiai. Tai bus irgi labai įdomu paklausyti. Ir tiesa, 23 savaitę jau sužinojom
Ko laukiamės pakankamai vėlai, bet ir tai nedavė 100%, tai dar aš jums nesakysiu. Na, o dabar aš pasirodysiu savo pilviuką. Dabar jau paskutinėmis savaitėmis pradėjo ganėtinai greitai jis ryškėti. Sakyčiau, pradėjo taip sparčiau ryškėti galbūt nuo 20 savaitės, na, bet vėlgi kiekvienas nėštumas yra labai individualus. Taigi, ačiū visoms, kad žiūrėjote, tikiuosi buvo įdomu. Jeigu norėsit kažko konkretesnio, tarkim, sužinot, kokį aš aliejų nuo strijų naudoju ar vitaminus kokius, tai būtinai rašykit komentaruose ir pagal tai, kas jums aktualu ir įdomu, aš sukursiu filmukus ir aptarsime. Taigi tiek žinių iš manęs, tikiuosi jums patiko šis video ir iki!